metais šeši Tėvynės sąjungos Seimo nariai balsuodami nulėmė, kad reklama nebūtų uždrausta. Nors Tėvynės sąjungos taryba buvo priėmusi sprendimą įpareigojantį visus Tėvynės sąjungos politikus tiek Seime, tiek savivaldybių tarybose balsuoti prieš bet kokius alkoholio reklamos lengvinimus, šeši frakcijos nariai to tarybos sprendimo nevykdė, nepaklausė ir balsavimas buvo 11 balsų persvara. Tai dar jeigu šeši Tėvynės sąjungos nariai būtų laikęsi krikščioniškos demokratiškos programos ir savo partijos tarybos nutarimo, tai reklama būtų uždrausta nuo 12, alkoholio reklama būtų uždrausta nuo 12 metų sausio 1 dienos. Jie taip įvyko. Ir Tėvynės sąjunga savo šitų šešių pagrindinių nesvarstė, jeigu jokių nuobaudų nereikštinės. Atvirkščiai, du iš tų šešių gavo nežmonišką kiekį tų debatų metų, visi nevyko. Sveikimas balsavimo tą savaitę. Kiekvienam portale tų Tėvynės sąjungos nariai tiesiog buvo žvaigždės, po keturis reportažus per dieną. Ir dabar, kai aš matau Gabrielių Landsbergį, tuose pačiuose portaluose, keturis kartus per dieną, kai matau reportažus apie jo vaikystę, tai yra visiškai nestandartinis žiniasklaidos elgesys, akivaizdžiai rodantis, kad tie lobistai, alkoholio partneris lobistai, yra nupirkę eterį ir portalus ir konkrečiai Gabrielių Landsbergį. Ir kaip nekeista, tai istorija kartojasi. Ir man labai gaila, kad praeitos kadencijos Tėvynės sąjungos parengtas paketas, kurį parengė, nesuprantu, publikos, štai aš jau sudėtingas. Vis tiek, kad turėtų Gabrielius Landsbergis tą praeitos kadencijos konservatorių parengtą paketą, ribojant dėl kovojant. Šiek tiek gadinimą, už tą šiek tiek gadinimą mes matome ją darbą reklamą žiniasklaidą. Tikrai labai keista matyti Gabrielių Landsbergį agituojantį už tai, ką galima būtų gerti. Tai, kviečiu jūsų